Best for Soil – sėjomaina, praktinė informacija. Sveiki, aš vardu Saskija ir dirbu Delfi – Žemės ūkio tyrimų ir konsultavimo tarnyboje. Tinkamai dirvožemio būklei palaikyti labai svarbi sėjomaina. Kaip tai daroma ir viskas, kas su tuo susiję, galima pamatyti šiame Best for Soil vaizdo įraše. Tinkama sėjomaina gali padėti išvengti kenkėjų ir ligų daromos žalos, tuo pačiu padidinama ir palaikoma gera dirvožemio sveikata. Be kenkėjų ir ligų prevencijos augalų sėjomaina yra svarbi palaikant tinkamą dirvožemio derlingumą ir struktūrą. Sėjomaina yra iš anksto suplanuota tam tikra augalų kaita tame pačiame lauke. Sekančiais metais auginami augalai turi priklausyti kitai šeimai, siekiant išvengti per dirvožemį plintančių ligų ir nematodų. Taikoma sėjomaina gali būti labai paprasta, tačiau kuo ji įvairesnė, tuo daugiau naudos galima gauti. Tačiau konkretų sėjomainoje auginami augalai turi būti naudojami tinkama seka ir santykiu. Norint suplanuoti tinkamą sėjomainą, svarbu suprasti pagrindinius principus. Per dirvožemį plintančioms ligoms ir nematodams reikalingas jautrus augalas šeimininkas, kad galėtų išgyventi ir daugintis. Jie gali daugintis infekuotame jautriame augale šeimininke arba ant jo. Po derliaus nuėmimo pasėlių likučiuose ir negyvuose augaluose gali būti didžiulis patogenų ir nematodų kiekis. Suirus augalų likučiams ir augalams, jie pasklinda dirvožemyje ir tokiu būdu padidėja jų koncentracija dirvožemyje. Žalingų patogenų kiekis gali padidėti tiek, kad auginti kitą sėjomainos augalą gali būti ekonomiškai nenaudinga. Šį besitęsintį ciklą galima nutraukti tik auginant augalus, kurie nėra augalai šeimininkai ir kurie nėra jautrūs dirvoje jau esančioms ligoms ir nematodams. Ši natūrali priemonė iššaukia patogenams badą arba neigiamų dirvožemio mikroorganizmų antagonizmą. Tai reiškia, kad patogenų ir nematodų populiacija sumažės tiek, kad potencialiai jautrūs augalai galėtų būti sėkmingai auginami toje pačioje dirvoje. Tinkama sėjomaina apsaugo pasėlį nuo per didelės kenkėjų ir ligų žalos, kuri iš esmės įtakoja augalų derlių ir kokybę, tuo pačiu ir ūkininkų pajamas. Sėjomaina padidina arba išsaugo dirvožemio sveikatą ir tokiu būdu išlaiko pasėlių pelningumą. Visų pirma, sėjomaina turi būti pritaikyta prie vietos sąlygų, nepaisant rinkos galimybių ir dirvos tipo. Taip pat sėjomainos schema lemia dirvožemėje jau esančių ligų ir kenkėjų užkrato kiekiai. Nustatyti, koks yra dirvožemio užkretimo lygis nematodais, nesudėtinga, nes daugelyje šalių tokias paslaugas siūlo valstybinės ar privačios laboratorijos. Tačiau nustatyti, koks yra per dirvožemį plintančių grybelinių patogenų lygis, pavyzdžiui, verticilium rūšies, yra sudėtinga, nes tokios analizės prieinamos tik keliose šalyse. Todėl gera sėjomaina yra būtina, norint sukontroliuoti per dirvožemį plintančias grybelines ligas. Reikia atsižvelgti ir į per dirvožemį plintančių ligų ir nematodų spektrą. Kai kurių ligų ir nematodų augalai šeimininkai yra tik vienos rūšies, pavyzdžiui, bulvių cistiniai nematodai. Tuo tarpu kiti patogenai turi platų augalų šeimininkų ratą, pavyzdžiui, trichodorus rūšies. Augalų seka sėjomainoje labai priklauso nuo pasirinktų augalų ir nuo to, kokios ligos ar nematodai jau yra randami lauke. Naudodamiesi Best for Soil duomenų baze suprojektuosite patikimą sėjomainą. Pavyzdžiui, mūsų pasirinktame lauke vyrauja smėlingas dirvožemis, kuris yra Šiaurės Europoje. Mūsų rotacija yra 8 metai. Pagrindiniai prekiniai augalai yra bulvės, svogūnai ir morkos. Šiems augalams būdingos per dirvožemį plintančios tokios ligos kaip verticillium dahlia, sclerotinia sclerotium, fusarium foma terrestris, alternaria radicina ir nematodai tokie kaip pratilenkus penetrans ir keletas trichodorus rūšių. Šioje sėjomainoje du kartus auginame bulves, o kiti mūsų auginami augalai yra cukriniai runkeliai, kopūstai ir žieminiai kviečiai su rugiais, kurie skirti žaliai trašai.
Bendra taisyklė yra ta, kad pasirinkti augalai sėjami ne dažniau kaip kartą kas 2 metus, tačiau daugelį augalų yra reikalinga ir ilgesnė pertrauka. Pavyzdžiui, mūsų pasirinktoje sėjomainoje bulvės kaip pagrindinis augalas tame pačiame lauke sodinamos kas 4 metus. Dirvožemio analizė ir ankstesnių pasėlių stebėjimai rodo, kad lauke yra šie nematodai – pratilenkus penetrans ir trichodorus rūšies. Nematodo pratilenkus penetrans lygis yra aukščiau žalingumo slenkščio. Todėl mes žiūrime į Best for Soil domenų bazę, norėdami sužinoti, kurie augalai nėra šių nematodų augalai šeimininkai ir būtų tinkami auginti mūsų sėjomainoje. Užpildžius mūsų siūlomą sėjomainą, gauname schemą, kuri parodo, kokiu lygiu nematodai galėtų daugintis pasirinktuose pasėliuose. Ir kiek stipriai augalai nukenčia nuo nematodų. Kaip matome, trichodorus ne visada yra kenksmingas, nors ir dauginasi visuose augaluose. Todėl nusprendžiame į sėjomainą įtraukti tarpinius augalus gvazdikinį serentį, tagetės patulą, nes šis augalas išskiria medžiagą, kuri yra mirtina pratilenkus nematodams. Matome, kad mūsų pasirinktoje augalų sekoje yra dar viena silpna vieta – tai žieminiai kviečiai ir rugiai, nes pratilenkus gerai dauginasi rūgiuose, tačiau visai neplinta cukriniuose runkeliuose. Geresnis variantas, kad vietoj rūgių būtų pasirinktos avižos ir vasariniai miežiai. Taigi mes nusprendėme cukrinius runkelius sukeisti su vasariniais miežiais, o rūgius su avižomis, gvazdikinis serentis skirtas žaliai trašai. Tai pagerintos sėjomainos pavyzdys. Best for Soil informacinėme lapelėje rasite daugiau sėjomainos pavyzdžių, tokių kaip tipinė sėjomaina, kuri yra taikoma šiaurinėje Europos dalyje, yra žieminiai kviečiai, bulvės ir žieminiai rapsai. Kiti sėjomainos planavimo pavyzdžiai bus trumpai aptariami šiame vaizdo įraše. Kai kurie pasėliai auginami vienas po kito, siekiant papildyti vienas kito poreikius. Ankštinius pašarinius augalus, kurie fiksuoja azotą, auginame prieš pasėlius, kuriems reikalingas didelis azoto kiekis. Norint pagerinti dirvožemio struktūrą ir vandens infiltraciją, reikia sėti giliai įsišaknyjančius augalus. Pavyzdžiui, vasarinius miežius galima auginti po cukrinių runkelių. Giliai įsišaknyjantys augalai gražina maistines medžiagas, kurios buvo išplautos į gilesnius dirvožemio sluoksnius. Nuėmus pagrindinių augalų derlių vietoje paliktos tuščios dirvos, galite auginti tarpinius augalus, bet juos reikėtų pasėti ne vėliau kaip iki spalio 1 dienos. Atminkite, kad augindami tarpinius pasėlius turėtumėte atsižvelgti į nematodų lygį ir į tai, ar pasirinkti augalai nėra augalai šeimininkai. Tarpiniai augalai neleidžia išsiplauti maistinėms medžiagoms, o palikti likučiai papildo dirvožemio organinių medžiagų kiekį, apsaugo dirvožemio paviršių ir aprūpina dirvožemį maisto medžiagomis. Tarpiniai pasėliai taip pat skatina stabilių dirvožemio agregatų susiformavimą, galinčių atlaikyti stiprų lietų ar vėją. Sužinoti daugiau apie tarpinius pasėlius ir augalus skirtus žaliai trašai galite pažiūrėję kitus Best for Soil vaizdo įrašus. Jei norite maksimaliai išnaudoti savo sėjomainą, kur tik įmanoma, derinkite pagrindinius ir tarpinius pasėlius. Bet kokiu atveju apsvarstykite, kokie parazitiniai nematodai ir ligos yra randamos jūsų laukuose ir kokių galima tikėtis ateityje. Pakoreguokite savo sėjomainą bei tarpinių pasėlių ar augalų skirtų žaliai trašai pasirinkimą, kad sumažintumėte jų kiekį. Norėdami pasirinkti tinkamiausią augalą jūsų situacijai ir planuodami patikimą sėjomainą, pasinaudokite Best for Soil domenų baze.